norėjau pasakyti apie kung fu paslaptis. Kung fu turi paslaptis. Pavyzdžiui, meistrai geba laimėti prieš stipresnius, nes gal tiesiog kažkas yra pas tuos meistrus. Kažkoks žiaurumas, agresyvumas tenais. Arba gal jie tiesiog randa vietas tokias mirtinas. Čia tiesiog kažkas tikrai yra, kažkokia kung fu paslaptis. Pavyzdžiui, yra gyvūnų, kurie realiai jėgos turi mažiau negu žmonės. Pavyzdžiui, tigrai tikrai turi mažiau jėgos. Aš jums turiu įrodymą. Nes, pavyzdžiui, jeigu duotumėt kažkokią štangą, kuris sveria 60 kilogramų, tai tiesiog būtų, tiesiog nepajėgtų tiesiog taip iškelt. Arba gyrę kokią. Realiai nežinau, kiek daugiausia sugebėtų tas tigras tenais taip iškelt, kiek daugiausiai jėgos turi. Bet tikrai negali turėti daugiau nei žmogus. Todėl, nes, pavyzdžiui, tiek, kiek jūs iškeliat, tai nereiškia, kad tie tigras sugebėtų iškelt. Todėl, nes jie tikrai turi mažiau jėgos. Bet jie dvikovoj sugebėtų laimėti. Nes pas juos gal kažkas yra. Gal, pavyzdžiui, žiaurumas, agresyvumas, vikrumas. Arba jie tiesiog gal ten drasko kūną. Ir šitaip realiai atsiranda mirtis. Aišku, jeigu kokį ginklą būtų pasiėmęs žmogus, gal ir sugebėtų kaip nors laimėti. Bet šiaip dažniausia su kumščiais nėra šansų žmogui. Prieš realiai, kaip čia pasakyti, ne tai, kad silpna, bet tiesiog tokį realiai bejėgį gyvūną. Ir taip yra su dauguma gyvūnų realiai. Pavyzdžiui, liūtai sugeba sumedžioti dramblį arba raganosį. Čia realiai tie gyvūnai, pavyzdžiui, tokie kaip raganosiai, drambliai, jie tikrai geba viską realiai iškelt. O liūtai juos tiesiog sumedžioja, nes pas juos tikrai kažkas yra. Gal tiesiog jie kažką padaro, tokio žiauraus, gal išdrasko. Arba tiesiog kažkas tenais yra. Pavyzdžiui, agresyvumas. Bet iš tikrųjų, stipresni nugali silpnesnius. Tai, tiesiog šitą visada turėkit omeny. Todėl, nes tai, ką pasakiau, tai tik tais yra paslaptis, tik tais kung fu. Bet realiai, jūs negalit žinoti kung fu paslapčių savyje. Todėl, nes kung fu nepamatysit išorėje, nes išorėje tai tik galit pamatyti judesius, o kung fu galit pamatyti viduje. Ir jeigu norit pamatyti, tai meditacija gali parodyti. Tai tiesiog reikia tokios tylos, ramybės
Nu ir kažkaip taip, žvakę susidėti, kad suprantat, vabzdžių nebūtų, nes vabzdžiai realiai blaško, trukdo medituot. Tai tiesiog gali taip užsimerkti ir taip nukeliauti į transo būseną. Ir tiesiog jūsų kungfu siela gali nukeliauti į tą transo būseną. Ir išvysite savo tikrąjį kungfu. Kažką, jeigu pajuntat, tai reiškia pajuntat tik kungfu. Arba galit kažką ir pajusti aplinkoj. Jeigu pajuntat, kas vyksta aplinkoj, tai kažką taip kažkas padaro automatiškai, kažkas tokio. Kažkas taip lenkėtės tenais į tą pusę. Nes taip dažnai būna kungfu meistrams. Nes pajusti aplinką tikrai yra įmanoma. Čia tik reikia tam meditacijos. Ir kungfu tikrai yra viduje. Ir taip galit įsiaiškinti kungfu paslaptis, savo kungfu paslaptis. Nes kungfu turi viską paslėpęs.